Va, dar ką prisiminiau, ką pasakiau, Navaronio pavaduotojai rytai nepristatė pavardės, tai aš irgi nepristatėjau pavardės. Ko jūs iš mūsų norite? Sakau, kaip seniūnija, kaip kaimiška seniūnija. Turėtumėte būti suinteresuota, kad gyventojų būtų kuo daugiau, o ne kuo mažiau, saugoti savo gyventojus. O čia tris gyventojus norite prarasti, tai tas robotas nesuprato. Tai dabar vat, prisiminiau, kadgi pati seniūnija rugsėjo 15 ir parašė skundą ant Jorūnės, kaip Jorūnė drįso grįžti gyventi į savo nuosavą namą. Čia labai man primena mano šitos seniūnės, kur čia naisva tik tai čia apjauna, dabar stebuklas 20 spalio palei mūsų namą nupjauti. Po labai ilgo laiko, bet vat pjauna tik tai čia, nes čia tremtiniai gyveno. Jis pati gimus yra tremtyje, tai jis palei tremtinius nupjauna ir viskas. Va, seniūnija baigėsi čia. Tai čia irgi čiagi buvo kokie pogromai. Aš šiandien 2003 gyvenu, 2014 sugalvojo, kad aš savavališkai kažkaip tai apsigyvenau. Lygiai tas pats, čia kažkokie skundai prasidėjo. Grobių žmonės, ten buvo daug, aš jau daug jums esu pasakojus. Ginklus mes laikom, žmonės pagrobtus, lavonus, sprogmenis. Gaila, kad dar ir atominės bombos neieškojo. Kuri pasirodo, lyg tai kažkada ir buvo, gal jau išvežė iš nacių bunkerio po mano sklypo. Tai va, tai kaip ta seniūnija supras, ko aš noriu, jeigu jinai pati parašiusi skundą, kaip drįso seniūnijos savininkas namo ir sklypo grįžti gyventi. Reikia kuo greičiau išgabenti. Nu ir rimtasi tada operatyvinių veiksmų. O čia skambina ir sako, nu tai aš irgi sakau, iš kaimiškos seniūnijos, iš rajono. Aš manau, kad mes turim vieni kitus palaikyti. Ir tas robotas kitam laido gale nieko nesupranta, ką aš sakau. Palaukit, bet su nerimu. Jie iškart sunerimsta. Jeigu plačiau tik tai kas žino, jie sunerimsta. Sakė Jūrūnė Polė kažkam skambinti. Tai aš vat Jūrūnę nenuraminau, kad mane mašina sportinė, kurios niekada neturėjau užlūžusi. Kitos neįsigijau. Geografiškai labai netoli. Rukoj padatė tą Jūrūnę. A techniškai toli važiuoti, bet dabar autobusai nebestoja kiekvienam sustojime, bet to ten iki jos kaimo net ir traukiniu galima atvažiuoti. Labai įdomiai. Karčių paliktai sustojimas. Bet aišku, ten po miškus galima pasiklysti, tai neapsimoka, tai 3.9 važiuoja. Tai sakau, nu reikės, nu atvažiuosiu. Dieve brangus. Taip atrodo tik, kad labai toli. Tai pažiūrėkite, koks puolimas dieną po to, kai vandentiekis sutvarkytas. Jau yra vanduo, jau viskas pajungta, tik tai sakė, kad šaudė. Viskas melas. Melų melai kažkokie tai. Ir supranti, ir jie tos ministras Monikos kažko išsigaminęs kaimuose, kai šūdą kažkokį gamina, kažkokias nesąmonės. Taigi Kremlius tai nieko nežino, kas kaimuose daros. Kokia šūdmalystė, koks dokumentų klastojimas vykdomas. Ir pradeda po tas kompetencijas, kad jie nieko nežino, kaip nieko nežino. Tai pagal jų skundą viskas ir pradėta. Jiems, matai, kaime per daug gyventojų. Dar ne per daug išvarė. Tai tie gerbimiai.